Tinklalaidės Radio. 360 laipsnių. Pokalbė apie viską. Savaitgalis nuo 14 valandos. Gerą dieną dar kartelį visiems. Šiek tiek po 14 valandos, kaip visada pokalbė 360, tokia savaitgalinė, atsipalaidojanti arba atpalaidavimui skirta programa. Ir šiandien studijoje turime Artūrą arba RG. Mes neteryje sėdėjom ir skaičiavom, kiek metų esam pažįstami, priskaičiavom beveik 20. Visiškai neįtikėtina, bet tik tokiais atvejais kažkaip vat, susiskaičiuoja ir suvokia, kiek laiko prabėga. Labas. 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 RG, esat girdėję nesikį mūsų etriją ir ši vasara buvo ypatinga, ar tai ir kalvo, nes jų darbas mūsų etriją skambėjo tiesiog non-stop, viens po kito, kaip sakant, kiekvieną mielą savaitgalį top 15-ukas puošėsi šiuo kūriniu ir kūrinys kilo vis aukštyn, aukštyn ir vėliausiai po to užstrigo tiesiog, tiesiog to žodžio prasme, pirmoje pozicijoje ir ten buvo. Ir vėliau tu padarai dar vieną, kaip yra toks išsireiškimas rusų kalba, hot kanom, lietuviškai taip nesako, tasme, jimas arklių, nu, taip nelabai išsiverstų, ne? Padarėjai savo kūdikio remiksą pats, ir kuris irgi taip pat gerai suskambėjo. Ai, jo, gal jis per daug specifinis, per daug klubinis. Nu, taip. Gal per daug žoskas. Bet reikėjo tokį biškį padaryti kitokią spalvą duoti. Šiandien noriu su tavim pakalbėti plačiaja prasme apie produsavimą. Mes pastaruoju metu gaunam labai daug įvairiausių remiksų. Turime taip. Netgi laidą skirtą lietuviškai muzikai, kur jaunieji produseriai reiškiasi, kuria savo muziką, daro kitų kūrinių remiksus. Ir pagrindinis klausimas yra sėkmės formulė. Ar tai yra kažkokia įranga, ar tai yra tavo muzikinės žinios, reiškiasi kažkoks pamatas padėtas kažkada. Nes kartais yra žmonių, kurie sako, ne, aš nieko nebaigiu, ne, aš tiesiog vat jaučiu. Jo. Kaip čia yra? Mano atvejis toks pat. Nieko nebaigiu. Jo. Nėra sėkmės formulės. Nėra jos neišrašyti. Bet tas rytis, iš esmės, visa šou biznis irgi yra tas rytis ir turi panašumus su loterija. Mhm. Formulės bando išrasti, bandoma kontroliuoti tą procesą. Šiaip, iš esmės, tai formulės dabar dirba. Beje, marketingas padėjo tom formulėm įgyvendinti. Rinka yra, sakykime, taip, responsive to some products. Ką aš turiu meni, pavyzdžiui, komercinė muzika iš tikrųjų labai, labai jaučiasi, kad tos formulės dirba, jas naudoja ir bando tuo naudotis. Užtat atsirado naujas dalykas, kaip produsiavime yra to go a least risk way. Reiškia, daryti žanrą arba popsą, per daug neeksperimentuojate ir naudoti tendencijas, kurios tikrai yra parduodamos. Bet visi kažkas pirmas gybūna, ne? Nu, kažkas sukuria tarsi tą tendenciją, kuri, tarkim, išpopuliarėja kažką. Jo, tendencijos arba jos atsiranda netičiom, kaip, pavyzdžiui, koks nors Tropical House. Okay, tas visas tas žanras, kuris taip, kaip džiaukas iš tikrųjų atsiradęs yra. Ir aš skaičiau tokį straipsnį, kur iš Havajų visokių irgi ir panašių geografinių platumų žmonės, kur jiems tai instrumentuoti jau yra tradicija, taip, jie savotiškai piktinas, ką aš sukinėju, čia yra mūsų sritis, mes tame. Ir ta, pavyzdžiui, ta tendencija toks gausi netičiukas. Kitos tendencijos, Future House ir Future Bass, jos daugiau tendencingai yra išsukamas. Supranti, yra produceriai su vardais ir taip toliau tai stumia leiblai, tai yra komercializacija. Tai vis tiek turi dirbtinį išsukimą. Ok, bet jeigu grįžti, tarkim, mane prie jaunų producerių ir jie kaip ir, tarsime, lygiuojasi į tuos atlikėjus išsuktus, tie, kurie turi multimilijoninius biudžetus, ne, reklaminėms kampanijoms, kad jų muzika būtų išgirsta, kad jinai tikrai pakliūtų į radio stočių eterį ir panašius dalykus. Tarsime, jeigu jis sukurs kažkokį, na, sakykime, pusiau identišką kūrinį, kaip jau kažkas yra sukūręs, na, natūralu, kad jo kaip ir, nu, nieks greičiausiai nepaims, nes jau yra. Paima. Ar vis tiek ima? Ima, be abejo, todėl, kad neišvengiamai tai yra sritis, kur sakykim, tiesiai šviesiai naudokim, okay, nebūkim politkorektiški, bežiniavimas egzistuoja, okay? Visi stengiasi kažką nukopijuoti, pabandyti ir įlysti į tą irgi
į tą lauką, kur sukinėjasi kažkokie tai pinigėliai, arba šiuo atveju jaunas produceris, jis nori šlovės, mergų. Ne, nu bet čia, žinai, bet čia irgi nėra tinkama pertraukti, truputėlį nėra vien tik tai, kad tai yra, tarkim, vien jaunų producerių reiškiasi. Absoliučiai ne. Nes paimkim tą patį Tiesto, kuris buvo visiškai transo dievas ir štai kokią komercinę puikią muziką dabar visiems leidžia ir siūlo ir duoda ir visi groja ir yra laimingi ir jis eilinį kartą vėl yra čarto viršūnėse. Na tiesa, toks pavyzdys, jis aiškiai ten, kaip, aš neskaitau, nelaikau į muzikantų ar dar kažkoks. Čia jau kita. Čia, aš suprantu. Čia yra, vat būtent, čia yra marketingo ir PR-o produktai, man daugiau. Čia būtent yra absoliutus biznis. Nieko ten muzikalumo nekvepia. Nėra. Yra daugiau autentiškų ir jaunų producerių, taip tokie, žinai, kaip susiformavęs koks nors deimantukas. Tokio yra, man tokie yra įdomus. Visa ta komercializacija yra ant tiek per daug užsiemusi, taip prasme, užsiemusi visą tą plodą, visi taip bando tenai įsilysti, visą tą kopijuoti. Aš matau didžiulį pavojų, kad autentiškumas ima nykti ir tirpti. Na, bet dėka tų jaunų producerių, kaip ir jis na, turėtų išgyventi. Čia tai vat ir buvo tas klausimas, kaip jauniems atlikėjams, tarsi, kokį kelią pasirinkti. Kiek stipriai galima beždžioniauti, tai prasme, kiek pasisavinti, ar kiek ieškoti vis tik tai kažkokio savito soundo. Reikia ir tą daryti, supranti, aš pavyzdžiui, tą ir tą darau. Darau ir tam žaidžiu tomis tendencijomis, ane? Ir darau savo. To neapleidžiu, darau savo, dabar irgi prie savo albumo sėdžiu. Ten, kur galiu būti savimi, autentiškas ir taip toliau. Yra neišvengiamai rinkos dėsniai, kad turi sukurti paklausą. Arba atitikti paklausai. Kad sukurti savo paklausą ir diktuoti, reikia turėti resursų. Arba būti ultra talentas, kad sukurti kažkokį tai naują soundą. Arba turėti finansinių galimybių sukurti tiesiog PR-o akciją, kad išsukti kažkokią tai naują tendenciją. Tam reikia turėti resursų. Kada neturi, tada du, iš esmės vienintelis atvejis, tada reikia imti idėjos originalumą. Jos stiprumu. Vienintelis kelias. Arba, kaip sakiau, arba turėti biudžetus. Mes labai neužmirškim, kad užsienė yra biudžetiniai projektai. Ir kartais tie išsukimai alaip tol nebūna tiesiog taip ir išeina. Ten būna dirbtiniai išsukimai ir mes kartais sėkmingi projektai, mes suprantame, kad ten yra daug, daug marketinginio darbo užkulisiai. Nu, be abejo, yra daugybė atlikėjų, kurie nerodo savo veidų, tikrųjų yra tik tai kažkoks trumpinys, kelių raidžių ir simboliai tiesiog ir viens po kito žiniasklaida neva tai ieško, neranda ir po to kažkaip atsiranda staiga informacija. Na, tu turėjom pavyzdį vat, lietuviškas su elektronikai, kai nu, čia toks hochma gavosi, kai jie atsintė kūrinį, visiems viršuje, kaip mes sakom, batiko, pradėjom kaip ir grot tą kūrinį, jisai staigi šoko į to penkioliktuko pirmą poziciją, bet jokiais kontaktais nieks neatsako. Mes negalėjom surasti tų, kas tie elektronikai tai buvo. Buvo mistika. Skambinom, ieškojom per pažįstavus, kol galiausiai jie patys kažkaip netyčia susivokė, kad oi, mes neprisegėm kontaktų. Sorry. Bet suprantate, bet čia ir yra loterijos principas. Pasiseks arba ne? Jo, čia užkabino. Tas užkabino yra retai gaunusi. Žmonės, kurie daro produktus muzikos srityje, nori, kad gautųsi. Tai visi laikia visi nori. Ja, užtat daromo tai, kas neva einama ir taip toliau. Ir šiais laikais eksperimentams nėra tiek daug laisvės, kaip buvo anksčiau. Nu, tarsi, tu gali eksperimentuoti, bet jeigu nori, kaip sakant, kad jis būtų sėkmingas, na, dėl to turi vadovautis. Jo, arba tave suvadovaus. Čia turime tavo, dar neišbaigtą. Šiaip eterija pakankamai rytai pasirodo, o kaip tu pats prisipažįsti, kad tarsi, kūrinys nėra baigtas iki galo, ne? Lady Summertime su Kalebo vokalu, tai yra naujas kūrinys, kuris greitų metu aš tikiuosi, kad pasirodys jau išbaigtas. Aš tikiuosi, nes su Kalebo ten visiškai nuotykiai, jis grįžo į Ameriką ir dar įdomiausiai jis buvo papuolęs į tą uraganą baisį. Oh my God. Jo, ten mes turėjom tikrai tokį pokalbį. Jis papuolė, plus jis buvo viso gelbėjimo komandai. Jie maitino apie 8000 žmonių. Ir dar mes kalbėjome apie užkulisius, tai yra Raudono kryžiaus veiklą ir taip toliau. Ten labai daug tokių negražių dalykų išlenda. Labai, labai įdomių. Ok, tai aš eterio klausytojus, kaip sakant, pamaloninu dar ne iki galo baigtų, bet jau tikrai gražiai skambančių kūrinių. RG, Lady, Summertime.
featuring Caleb. And I'm thinking about the next thing I should say. Mad and stuck with feelings in my brain. Can you tell me what your name is? Maybe we should just stay longer at this place. So the convo that we have won't go to waste. And I wonder why you came here in the first place. Am I midnight dreaming? Laipsnių pokalbį apie viską, šeštadienis, studija RG, šiandien kalbam apie produsavimą, apie muziką, apie muzikos garsus, skambesį, apie tai, kaip jauniem produseriam atrasti tą sėkmės kelią. Antra dalis, ir čia turėtume pakalbėti apie garsą, apie tą soundą ir apie okay. tai, kad daugybė, reiškiasi, produserių, daugybė muzikantų, atlikėjų, arba tiesiog paprastų žmonių, ne? Vat, kartais labai dažnai galima atskirti, ar tai yra, tarkim, kažkoks tautiečio darbas, ar tai yra kūrinys atkeliavęs kažkur iš užsienio, nes jisai turi kažkokį, na, specifinį garsą, jisai kažkaip kitaip apdorotas, nepaisant to, kad jis gali būti, reiškiasi, padarytas geras masteringas, išvežtas gal ten, kaip anksčiau veždavo į Rygą kažkur, ne, ten dar, nu aš čia pasakau, yeah, dabar... nu, yeah. darydavo kažkaip kitaip, ir atrodo kūrinys geras, ir vokalas fainas, ir muzika viskas okay, bet nu, neskamba jisai kažkaip, vat kažko trūksta, tu supranti, atrodo, kad kažkokio mygtuko nepaspaudė. Ne tai, kad, ne, yra atsiranda, bet yra multikompleksinis dalykas. Visų pirma, pas mūsų dar mes tik pradėjom mokintis tą vadinamą ekspresiją. Mokykla tai savyriška galimybė kokybiškai tai padaryti. Vėliau
darbas kaip producerio arba garso režisieriaus, kompozitoriaus, tas rytis pas mus nesuper, super išvystyta, pas mus yra nedaug dar žmonių. Supranti, pasirinkimas su kuo, kaip dirbti, yra nedidelis. Pas mus mažas žmonių ratas, kuris gali... Bet gal tas nėra blogai iš vienos pusės? Iš vienos pusės ne, bet ta mokykla sekti arba pačiam išradinėti naujas tendencijas pas mus yra jį neišvystyti. Pas mus nėra tokios kultūros, supranti, išradinėti. Ok, tame yra esmė irgi. Plus, ūsienis, neužmirškim 50 metų minimum, užsiraitojo, žinai, rankovės dirba į triusę šou biznėje. Okay? Ten yra investuota masės pinigų ir visa mokykla. Išradinėjimas ten turi vietą. Londonas iki šiol diktuoja tendencijas. Žmonės drąsiai eksperimentuoja, drąsiai diktuoja ne, ir pučia kaip velniai, kad išrastų soundą. Bet bendraja plačiaja prasme, jeigu sakyti, ne, kurioj vietoj, kas ten taip biudžetas. Plius neužmiškim, yra dar biudžetas. Na, gerai, tu labai čia šiandien daug apie pinigus kalbė, bet... Būtent, bet tai yra, nes tai yra ir aparatūra, geležį, kurį sustatai studijai. Plius biudžetas, mokslai, žinias... kada tu sėdi ir nuo 3-5 metų studijuoji. Uh-huh. Mes ateinam į studijas, kur ten žmonės skiria ir ten turi bakalauro magistrus garso inžinieriai. Supranti, jie turi. Ir plus, kada ir muzikantas, ir geras muzikantas, ir geras garso inžinierius, dar ir songwritingas yra stiprus. Yra kultūra kurti dainas, išreikšti save. Pakankamai didžiulė. Todėl ten yra nuėjimas į priekį. Nes tame žmonės ilgai gyveno. Pas mus tas patruputį dabar vystomas susivokė žmonės. Ir jauna karta dėka YouTube gauna tikrai unikalią ir gerą informaciją. Visiškai prieimas jų užkulisius, kaip tai vyksta. Mes išauginsim. Mes neišvengiamai pasieksim ir netgi pradėsim lenkti. Duok tam laiko. Bet ar iš tikrųjų, tarkim, paimas bet kokią grupę, ne? Taip. Bet kokį kolektyvą, tarkim, įrašom dainą, įrašom, reiškiasi, tą instrumentalą, įrašom jį čia Lietuvoj ir po to pakartotinį, tarkim, jį sutvarkom arba važiuojam į Londoną. Taip. Ta, iš principo skirsis garsas. Vien dėl to, kad, tarsim, jų geležys yra geresnė, tie visi... Mokykla. Tiesiog mokykla dažniausiai priklauso nuo individualų žmogaus skonio. Tai yra skonis, muzikalumas. Koks jo vidinis muzikalumas, kaip jisai... Čia, supranti, padaryti kūrinį gerą, kaip ten skambėtų, matas, vat, bežiniavimas, reikia kaip tau gerai skambėtų, maksimaliai savai išreikšti. Dabar priemonės yra. Čia irgi yra kaip režisieriaus darbas. Jo, režisūra. Bet, taip, bet tu imi tą truputėlį kitą kampą. Aš imiau paprastesnį. Techninį. Jo, aš kalbu apie techninį. Tarsime, mes turim lietuvišką kūrinį ir kai groja užsieniečiškas kūrinis, jis tiesiog iškrenta iš konteksto. Tarsime, tu jis neįkrenta į tą bendą tokį šurmulį. Tarsime, jisai vat kitaip skamba, jisai tau rėžia ausį. Tau mano asmeninė nuomonė tai yra tiesiog kita ekspresijos kultūra. Tiesiog. Tiesiog kaip ta ekspresijos kultūra. Žmogus vystosi informacinė aplinkoje, naudojasi savo kalbą, savo smegenimis, jis naudojasi savo kultūrą, kuri suformuota aplink jį, tuo jis naudojasi, kada užsiema savi raišką. Okay. Ir tai įtakoja. Kiekvienas žmogus vis tiek, tai yra jo individualus dalykas, kaip jis daro dainą. Arba muziką, arba kūrinį, arba kažkokį tai dance šmotą. Okay, o dabar, vat, vėlgi, buvai minėjęs, kad tarsime, norėtum grįžti prie ištakų, prie vat, sakai, naujo albumo darbo, ne? Ja. Ar nusibodo, tarsime, dirbti su kitais atlikėjais? Ja, nusibodo. Kodėl? Nusibodo tarsime... bežiniavimas pastojimas. Aha. Čia dar Šliodiris, aš žiūri įsikabinęs į Šliodirį, 94 metų ten buvo straipsniukas apie bežiniavimą ir taip toliau. Jis ten dabar žmogus visiškai nuliūdęs, vadinamus mirusią visuomenę, bet čia filosofas. Taip, čia filosofas. Bet jis man žmogus imponuoja. Ok, bet tas va dalykas žiūri išvargino per tuos metus. Tai, kad unikaliai save išreikšti, tokių žmonių pas mus mažai yra. Visi ateina, stengiasi, visi rodo, va reikia kūrinį, kurį reikia nušvilpti. Jo, va tokį, tokį va padaryti. Tokį padary. Visi, ar rimtai, hebra, padarom, kad taip, galbūt taip, siek atsiklausiu ir bandau papušinti kūrybiškumo linką. Dažniausiai gaunu
per kaktą ir va taip reikia, ne kitaip. Koks tavo vat albumas bus? Kaip tu jį įsivaizduoji? Nieko ten nereikia įsivaizduoti. Aš jau atrinkau kūrinius, kurie iš dūšės, nuo širdies, kaip sakant. Nes nusibodo tas beširdiškumas ir tas laksimas paskui kažką tai. Aš noriu visiškai spjautint visko ir visų tų tendencijų išreikšti save, kas man ant dūšios. Ok, tu guli, ilgą laiką bendradarbavai su Fuse The Markis. Tarsime, kokiam skambesi tavo albumas bus? Oi, ne žos. Fizmark, šiaip tai ten įdomi tema, bet skambysis normalus, tau patiks. Tau tikrai patiks. Okei, okay. Ar galim įsivaizduoti kažką į tą pusę, ką tu turim šiandien atsinešti? Ne, tikrai ne. Tai nelabai Power Hit Radio okay. skirta eteriai. Tavo siela formatai. Tavo siela tamsesnė. Jo, galim ne. Ten būtent... šviesu, pozityvo. Okay. Bet muzikinis formatas tai nu, kitoks. Ten yra jau songwritingas. Okay. Okay, tai plus kitas tempas. Lėtesnis. Ne, nebūtinai. Tiesiog pirmas tas albumas ant draugių, šiaip tai ten norim meilės tematikai reikšti, o antras biški bus toks žoskesnis, griežtesnis, ten biški tokie socialiniai dalykai išreikšti. Okay, o jeigu kalbam apie remake'us arba reiškiasi mūsų formato kūrinių, yes. kada galime tikėtis reiškiasi vat jau... Per kilpas. Kitais metais bandysiu per kilpas pristatinėti šokių kūrinių savo. Dabar tam atnešiš coffee time. Taip. Time for coffee. Taip, favoritas mano. Jo, bet jis smagi gaunas. Beje, mes jį darėm kartu su Denisu Švizmark. Per naktį, seną mano tokį sintezatorių rolandą pačiupinėjom. Ir staiga jis suskambo. Suskambo, jo. Tai čia toks kūrinys visiškai netičiukas. Mes labai smarkiai žvengėm, žiūrėjom į šokančius hipsterius ir padarėm kūrinį. Ar tai, tu turi bendrąją prasme pakankamai daug patirties, tos muzikinės, ne? Sakai, kad tu nebaigi mokyklos, neturi to muzikinio išsilavinimo. Jo, bet esu pridaręs labai pakankamai nemažai netgi tų vadinimų sample packs, samadų bibliotikas tokia firma kaip Prime Loops, kurios naudoja visokiausi producerį nuo tų pačių tiesto ir taip toliau. Tarp kitko, ar tu girdėjai savo lūpus? Girdėjau beros per IMDb irgi laidą, mes ant su Robertu Simeniuku, geriausias gitaristas beje. Taip. Mes padarėm irgi keletą bibliotikos su elektros ir akustinėm gitarom, iš čia tau kažkur tai girdim, ten muzikėlį išlenda, jau hebra naudoja, sumėtė, jau daro puzlę, lipdo. Tu esi iš tų žmonių, kuris, tarkim, jeigu tau atsiųstų kažkas savo kūrinius ir tas, ar tu galėtum išsakyti savo nuomonę, ko trūksta kūriniui, ar rastum tam laiko? Absoliučiai rašiau. Absoliučiai. Tai va, tai jauni produceriai, jeigu girdit, galite susirasti RG Facebook paskyroje ir drąsiai jam ar atsiųsti, ar susirašyti su juo ir, manau, jis bus vienas iš tų žmonių, kuris tikrai drąsiai galės išsakyti savo nuomonę, galbūt griežtą, vienu atveju, kitu atveju galbūt duos kažkokių patarimų. Bet kuriuo atveju, šiandien mes trumpai, bet bandėm, šiek tiek užkabinti tą produsavimo formulę ir tų dalykų, bet viskas susisuko į tai, kad kalbam apie pinigus ir apie didžiulį. Nes jie dominuoja, o man labai norėtųsi, kad nustotų dominuoti. Žmonės pradėtų, ta prasme, jeigu tu užsiemi muziką, ok, jeigu tu nori, nes visi nori pinigautis iš tos muzikos, jeigu nori pinigautis, eik pardavinėk naftą ar dar kad nors. Taip, bet matai, čia muzika yra saviriškos dalykas, tai jau reikia ten truputėlį būti atviru, būti nuoširdžiu, nebijoti to, labai to mažo aplinkui, štai kas mane vargina. Bet matai, gyvenam komerciniai visuomeniai, kur yra komercinės radio stotys, kurios groja komercinė radio muzika. Jau, aš vadinu tai pelno fašizmas. Pelno fašizmas. Ok, dar kartelį, ačiū tau. Šiandien studijoje buvo RG. Turime dar vieną premjerinį kūrinį, kurį noriu tikrai pagroti. Ir tai yra Time for Coffee. Ir, nežinau, man žiauriai patinka. Jis tiesiog nuoširdžiai, bet lengvai. Taip. Ok, bet vėlgi tai iš tos dušios. Tai aš laukiu tokių kūrinių ir laukiu šito išbaigto, kad galėtume jį pradėti groti. Ok. Ačiū tau. Ačiū. Naujas kūrinys mūsų grotuve. Premjera.